цветов а-ля как грожу. Я уже матерью знаю, весь крест продею, а-ля как грожу. Парня да в грожи будов, судников ловерить, а-ля как грожу. Лабадена, гербеми поны и рвонюсы, не свое место. Trijų tokia grupė bobų nori paruoštavo. Prisistatykim. Aš tą kap visą du Antoską. Dugė pas dėsiu, klausykite akordeonų, kad būtų lengviau. O aš tai žinokit Michacką. Aš tai žinokit, kad visur Čekarską Zolskava. Nu žinot, gražus tas mūsų miestas Alytus ir vis gražėja. Bet žinokit, mūsų meras jaunas ir gražus. Bet... Į žiedų valdovų vadina. Nu čia dabar tai... Nu, reikalausiai. Ką jisai klausykė, va daug žiedų nešioja, nesuprantu. Nu. Taigi, žiūrovai ir bobas, taigi klausykit čia dėl mūsų saugomo. Nugi klausykit, kap žiedelis, tiep sankryžukė, tiep žiedelis, kap sankryžukė, tiep žiedelis. Nu tai ko jūs norit, kad nepapulti po mašytų? O, tai va, jau čia tai žinokit. Tai žinokit, jie svarinkimai ardėjo, tai va klausykit, jau čia štiep kam kokia reklaminė. Nugi klausykit, tai mes jį vėl merų rinksim, bet tu sankryžų tą daug, o tų žiedų tai oi dar reikės. Tikrai. Bet aš tai labai jau žinokit, va gerbė už tai, kad jis čia su išvežė tuos pajuodusius vyrukus. Va jau žinokit, bejojom, kad tas mūsų miestas nepajuoduot, va jau tos mergaitės jie savo čia tik ėjo trumpai sandarokiais, aha. Nu, čia ne juokas. Žinokit, jie labai žanicis nori. Nu, tai sako, tos lietuvaitės ir dzūkaitės, taigi labai gražos mergaitės, klausykit. O jau ką jau našlės, tai jau ką jau. O jau našlės, taigi va, visas pavyzdys, pistovi, dvi kapungurai, kaplydėkutės. Cėkėm, klausyk už rankutės ir mes prie altoriaus. Tai va, žinok, Antoska, kad visos senos mergos ir da jaunos ir žlašys nori būt žanotos. Va, tep va, o. Ir tu nežinau, negalvok, kad jau čia tik viena razumė. Nu, žinokit, o gal ir gerai tos viselius. Klausykit, Alytui mažai darbo, tai žinokit, o tik bus kunigam. Mišių daugiau, klausykit restorano darbuotojams, nu geri viskiai muzikantams, nu klausykit, nu vis kažkos tai. Tai va, bet paskiau, žinokit, kapužai na graudulį, nežinau nei kas dar, nu jinkagi tie mūsų vaikucai bus padašus, sakykit jūs man va visi, sakykit. Nu ko, tai va jau šia? Nu taip, lūpos. Soros, ane? Jo, akis tačios, akis siauros. Eikit, bobos, kuo už čia stenot ir asarojat. Nuki, klausykitės, tos lūpos taigi mada didyt, va. Sako, net eilius baisytis. Ir va, jau klausykitės, nu kas te, kad dabar gims pajuodavėlę Lietuvos gims. Nuki, pakarekštysim, va, valdiukas, vytukas, virgutis, va, klausykit, o nu tie ketritie. Nu ir lietuvaičiai bus, va. Ir ką, lietuvai gerai, nuki, žinokit, populiacija padidės, kiek ūkių atsiras. Va, sako, visas milijonas jau iš Lietuvos išvažiavo mūsų jaunimo. Oi, tu klausyk, nu, bet tu dabar man pasakyk, tai jeigu dabar priimsiu įstatymų, kad berna su bernu galai žanicis, tai dar jūs man pasakykit, tai iš kur ta populiacija atsiras? Va, sakykit jūs man. Tikras genocidas, turbūt pasaulio pabaiga jau bus. Eikit, kokia čia jums ta pasaulio pabaiga, nuki, žinokit, nėra to blogo, kad neišeiti gerą. Nuki, tas Lukašenka, tai žinokit, kas tam, va, tuos vyrukos ir teps to miestuvė, ir da žirklių duoda tvorai persikirpti, ir bus tų vaikučių, nuki. O tas Lukašenka dosnus mums, ne? O, dosnus. Tas Lukašenka už visų baisiai, už algę ateikis tamsi, o gamėliukas su cenka mauska. Bobos, va, kad atsipošės ir pasakysi, žinok, kad jau tos dėvė, tos pensijos, va, taip jau mažos, tai aš su savo veiksim pradėjau versluką. Mano veiksis tokį, žinok, bajavas, tai Lenkijoje susrado tokių lenkaitį Boženą.
Nu tai žino, dabar mes surenkam akumuliatorius, telefonus ir vežam pakrauti. Tai kolek mano vėkcis jau su ta bažana tikrauna, tuo žinokit jau visus akumuliatorius, aš vedriau, kai saudį kapsiperku, apsiperku, visko, da kaimynam nuperku, tai kokį kapikutę dažino, kaip centuką užsidedu, tai valieka, benziną pigiau užsipilam, ir dabar visi tai kiek prašo benzino, iš to ne benzino, bet žibalo, aha, tai tris lonikus parvešiu, tris lonikus kokio žibalo parsiveži, ir dar liktarnų, niekur nėra tų liktarnų, nesuprantu, kur į muziejus, tai dar kur. Tai prašiau pas tavo žainą, gal ten lenkai. Oigi, jūs bobos, jūs bobos. Jūs tik pinigai, pinigai, pinigai. O aš tai žinokit, skaitysiu paskaitų. Ale, žinokit, nei cento neimsiu. Oi, tu. Paskaitysiu, papasakosiu visų savo gyvenimų ir neimsiu nei centuko. O žiūrėkit, kaip išgyvens iš 400 ir kad dar 200 sutaupys? Tai va. Taip, nesijuokit. O žinokit, kaip gaunu pensijų, tai tiesiu taikiniu lėkiu, žinokit, susimoku už mokesčius, už viską. Toliau lėkiu invaisinį, žinokit, kad betaupydama nenumirčia. Tai va, pagrėbiu ambijo tie, kur vieną perkiu, o tris duoda. Tai va, tai žinokit, ir sutaupau. O klausykit, kunigėliui tai duodu, tik nusprendžiau vieną arba du eurus. Ale, žinokit, jei neturiu popierinių, tai ir neduodu. Tai jis gali neėmti, tai jis gali užsigaut, Ot, va jau, o dabar mano šeimina visa maudosi vonioje vienam vandenį. O į tualetą, žinokit, kai einam, tai tik du kartus jis ten nuleidžiu. Tai žinokit, jau jeigu ten kas nors ir taip, tai užsikišo ausis ir nieko nežinokit. O jau sirupą, tai žinokit, verdu visai savaitėj. Žinot, ta didelė grucė, kur galima suskaičiuoti. Tai aš žinokit, ką daugiau nei kroščių. Suskaičiuoju ir vis mūsų savaitį valgo. Jau prarūkusi. O žinokit, jau tą elektrą, tai man žinokit, galvos skausmas baisiausias. Nu. Viską žinokit, įsukau visas geras lemputės ir va. Perdegusias visas susukau. Ir žinokit, televizorių, tai tik pažiūriu šmonaitę. Kur labai, man labai patinka ta ministrė šmonaitė. Ai, tu šmaitė. O bobos, o ką va daryt? Ir iš... Nu, kiek klausykis jau, Miraska. Čia mes ondoską pastarėm ir tau tokį verslų, ką neblogą sugalvojom. Klausykis, jeigu tau galėtum pabūt surogatinė motina. Paklausyk. Išnešio tai dvynukus, tai va pinigų iki žaktų. Iki grabo lentos užtektų. Klausyk, pasirodyk, klausyk. Nu, kaip žinai, stipri boba. Tvirta ir dar svarbiausia su visais dantim, tai klausyk, čia gimdžiai, kiek gimdžiai. Tai aišku, klausyk, taigi jinai klausyk šitą turėsgi gerai valgyti, dėkis vaikiolijų kardionų. O jas suvalgyti. Nu, kaip jūs durnos. Nu, ne visai. Aš skaistinė kartu nebučiuota ir šitas darbas tai nemano. Ale, tai tu daug ką praradai gyvenime, nebučiuota ir skaistinė. Kaps vietas nematė. Tai klausyk, mes tau, Michaska, senjorė, tokį va čia kupletuką. Neliūdėk, senjorė, valdžia su tavim, nelieka blogai. Numirsim, tai klausykit, duos tuos buvo 300, ar čia nežinau, savivaldybė ir kas šitų. Nu, Zoska, tu geriausia nusimana, tai paruošti apie tą politiką viskai. Nu, klausyk, iš tikrųjų, nu, papasakok, tu geriausiai nurauki apie ją, apie tą politiką, aš tai įsijungus. Tuos televizorius taigi nieko nesu. Ale, tai jūs kokios bobos jau, inta skupumą jos taupo, jau klausykitės. Reikia. Nu tai, o tai man jau viską reikia žinot. Nugi, aš jums teva trumpai ir visiems žiūrovams pasakysiu. Nugi, žinokitės,
bardakas. Ar girdėjot, klausykit visi, kad toj sijonuota ministerka nuotlaido tų generolų su tokiais gražiais antpečiais. Nu tai kur matyt, aš mačiau, kad davė intervų. Tai sako, aš jam neliepiau autis, nei aukštą kūnis, nei dažytis lūpų. Ir va, man tokia va, mintis kilo, jeigu būtų nusdažys, apsiavis aukštą kūnis, nu ir būtų netlaidys. Nu, pravdu sakai. Tai va, žinokia, kad jie viršininkam kartais pataikant reikia, va, tokia teisybė. O va, dėl saugumo, žinokit, nu tai jau čia nuo Baltarusijos, tai ta siena milijoninė. Tai ir pasieniečiai tai saugo, bet man tai labai patinka, žinokit, nuo čia už Kalvarijos, nuo Vištyčio ežero, nuo Rusijos jau kur saugo. Aha, tai saugo, žinokit, Marcielka, Anielka ir Moncija. Oi, ką buvo nuvažiavus tą ministerką, nu ir pirmą trobą tie pas baladojo. Ir išeina, žinokit, nu, drūtesnė tokia, ką pas, žinokit, ir pamatė, kad su apranga, tai tik kaip pagarbu atidavė. Ir sako, nebijokit. Šakių turim, šunų turim, niekas nepraeis, joks tas migrantas. Viskas aišku. Tai va, dėl šito, žinokit, galim būti ramus. Bet va, svarbiausia, neaišku, į Europos Sąjungos, pinigai ten visi dengsta. Man tai, žinokit, panašiai, ką bažnyčioj, aukos nei dievuliu, nei velniui. Va, nu, man tai te patrodo. Bobas, nu ką jūs dar čia šnekat? Nu. Taigi dabar visas dėmesys nukreiptas į Ukrainą, dievuliu brangiausias. O kas ten, žino, kas ten, kaip ten vyksta. Apsaugok, Dieve, juk reikia Ukrainai padėti, reikia. Žinu, nu tai reikia, tai jau, tai argi mes kau sakom, nu, tai ir mes ten gyvenam, ne tik tu vieno. Nu. Bet bobos, ar girdėjot? Ką? Kad žinokit, lietaus upių balų vandenį apmokestins. O, lėki, basu pasiutai, klausyk. Ką mes laistysim? Nu, aš ir kažkur tai girdėjau, klausykis. Tai dabar tu man paaiškik, tai jau kaip mano tas va daržukas, čia morkutės burokučiai. Ir jau dabar lietukas lis, tai už tą mokėt reiks, ne? Ne, ne. O jei šonė kibirukin lis arba nuo stogo? Reiks. Reiks. O tai aš šitiem sunkiai tą prūduką su savo vyksiu misikasiu. Tai kam su tuo man denu kovos? Ai, tu išsidėsi elektrinį skaitiklį ir bus viskas gerai. Aš tau pridėsiu prie kojo skaitiklį. Batutį daugiausia laki ir vandenį neši. Ir prieš mano vyksiu tik maivosi turškėsi vandenį. Fui, kokia boba, nežinau. Ir va, paklausykit, ką viskų va tiep iš eilio sudėdi. Nu vis tiek klausykit, tą mūsų Lietuvėlę negalau valdo, bet papais ir va be papų. Nu tai šakės tai Lietuvai, nu. Ot gerai, bobos, kad prisipirkau šakį, o troncios, kad ir pirkai. O tai tu galvoji, kad aš tau durnės, ne? O tai klausyk, kad sužinojau šitų reikalų, tai kad nubėgau. Inkrautui, tai kaip griebiau, tai visą glėbį nuspirkau tų šakvių pasidėti. Ale, atrazau nas tos mano padrauškės. Pažino, kad to mėšto, tai dar ir pronukim reikės mėšti. Ale, klausykis ant tas, kad te girdėjau murmėjai kažkokiai tai keturėlį sumėti tiem koncertom. Žinokit, kad jau jūs klausykit, čia štoravo taip jau labai. Tai aš stovėdama, žinokit, mintysė, sumėčiau keturėlį. Bet žinokit, ne bet ką, bet itališkai. Itališkai? Aiki, dainuojam lietuviškai. Kur čia dar bus dainuosim? Una, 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 un momento. Konservai šalį valdo košmarento. Jie vėl ruošia vakcinento. O piderato ir migrato lipa ant galvento. Aš jau pasakysiu tokį dalyką, jau viskų gali pergyventi ir jau tų pensijų mažų ir tų vandenį, bet kaip sako, jau tikų pasirašė ir ant stalčius indėjo, kad aš negalėsiu, kad noriu ir kaip noriu su savo vykti. O jas! Kokio grafiko reiks, ar čia gyvenimas, bobos? Nu, tai dabar jūs man, bobos, pasakykite, tai jeigu aš su kokiu būgnininku sugulsiu, nu tai ką, klausyk, tai kas čia bus dabar, ar kontrabanda? Ar nusikaltimas? Kontrabanda! O jėsau, o jėsau. Aišku, palaukit, turiu idėją. Nu. O, klausykit, idėją turiu. Nu. O, sakyk. Klausykit, į miškelį nueini, prie krumelio prisiklausyti, klausyk. Nieks negirdi, nieks nemato, jokio grafiko, nieks neklausia. Oi, žinokit, prisimenu tų jaunystį, tai žinokit, negaliu, kaip prie,
prieini prie to miškelio, prie krumelio prisiglaudži. O, smagu, faina. Ir be grafiko, ir be žinoma. Aš su savo dėduliu, tai pastoviu, tai guliu. Bravo, boba. Na ir va, paklausykitės. Atrodo, kad viską darytų gerai, nu tikrai. Visko, atrodo, užtektų toje Lietuvėlėje, bet, nu, bet matot, kas darosi, nu, ar ne, bobos? Rodos, visko mums užtektų, jei tvarka būt Lietuvoj, bet ar manai ir organai čiuožia stogas, ir su jam kažkas netaip, joms tik rūpi tos kanapės, ar kitokia ten žolė, kad galėtų kur už kampo traukti dūmą iš pėties. Na ir va, klausykitės po šitokių visokių čia šnekonių, tai yra, klausykit, tokia politinė patarlė. Nugi sako, jeigu va jau biškį, nu nesakau, kad vagė aleima, ir išneka, tai sako, nusikaltimas, aha. O jau jeigu va tep daugiau, ir šneka, ir ten jau įmenu, tai sako, atidariau verslų, pradėjau. O jau jeigu va šitip, klausykime, ir šneka nesąmonės, brangina viską, vatnikais vadina, klausykis, tai kas čia tautos apiplėšimas ir pažeminimas? Va, nekite, sutiekit su manim. Ir klausykit galutinė va tokia išvalga, kad šiandien Lietuva kankinas, bet jinai tikrai pasveiks. Karas baigsis Ukrainoj ir migrantai iškelios. Klausykit, yra prašymės. Nesėkit ir kitais metais tų agurkų. Nebesėkime agurkų, tai nebus šeimė pridurkų. Lietuvėlė netvarkos, valdžiai klinkus mėšlė dėl galvos. O kukuračia, o kukuračia, gerų švenčių, būkit laimingi, šypsokitės ir svarbiausia, visą laiką juokitės. Nes juokas yra sveikata. Taigi, nusijuokit.